Labą dieną. Po ilgesnės pertraukos filmuoju Tony Bet. Padarysim šiokią tokią apžvalgą. Kaip sekėsi paskutiniu metu? Taip, tai nelabai dabar prisimenu, ką filmavau paskutinį kartą, bet greičiausiai laukiam Cervena Zvezda rungtynių pirmadienį, Anderio, kur buvau 4 kartus po 133 maksimumais pastatęs. Tai tas statymas praėjo. Vėliau po to nefilmavau, sekė 3 prasti statymai. Rusijos krepšinis ir 2 Argentinos overiai. Vėliau vakar sekė geras statymas Prancūzijoje ir blogas statymas Lietuvos moterų krepšinio lygoje. Žaidime vienas statymas šiuo metu yra Lenkų Anderis. Ir dabar dar kartą parodysiu, kodėl neapsimoka žaisti Tony Bete. Tai yra labai sunki bendrovė. Štai jau prisimenam, jie man yra per pusę nukirpę limitus. Ir šitas akauntas, jau aš jį taip vadinu, iš esmės yra neveiksnus. Nes stambiausių geriausių statymų neina paimti stambiau, jie mane yra apriboję. Štai ką tik rodžiau statymų istorijoje, kad aš Lenkų kutno turiu 148,5. O štai šiuo metu kutno linija yra 151 užkilusi. Aš ėmiau ankstyvąją liniją, tikėjausi, kad linija kris. Linija užkilo 151 rungtynių dieną. Štai. O maksimumas vėl rodo 55. Įdomiai, nes prieš buvau pasijungęs, jie man rodė nulius maksimumus, nes lyg ir neleido kartot statymų. Matėm ankstesniuose video. Dabar jie man vėl leido pakartot šitą statymą. Tai dabar truputį čia man neaišku, kaip yra. Ar pasižiūrėsim vėliau, ar galima kartot ar ne, nes sakau, akauntas praktiškai neveiksmus ir jeigu nefilmuočiau šito akaunto, tai greičiausiai jame daugiau nestatyčiau, nes, na pavyzdžiui, ankstyvos linijos, tarkim, nežinau, na kad ir paimkim rytojaus rungtynės Gysenas Oldenburgas, na čia jokio statymo nėra, imu kaip pavyzdį. Imu kaip pavyzdį 111. 111, galbūt jie man atstatė limitus dabar. Sunku pasakyti, atlimitavo gal. Nes kaip prisimenam, buvo perkirp ir tos ankstyvos linijos po 111 atrodo ir stovėjo Vokietija. Pasižiūrėsim, vat labai svarbų įvykį, dėl kurio ir įsijungiau dabar kompą parodyti Tony Beto gudrumą, tai yra Lietuvos moterų krepšinio lyga. Pirmai prie išjungtos kameros man rodė 44 eurus maksimumą. Dabar rodo 58. Na, sunku suprast, kas čia vyksta. Lenkus leido pakartot, dabar moterys tada turėtų būti 88, jeigu jie man būtų vėl gražinę pirminius limitus. Už moteris turėtų leisti statyti 88. Na gerai, pasižiūrėsim, o Lenkai irgi 56 maksas, tai turėtų leisti 111. Pagal pirminius, na to jos pasižiūrėsim, ar Kutno statymo Lenkų krepšinio atsistato maksas ar ne dar kartą. O kol lauksim, štai rodo kol kas nulius. Kol lauksim tas 5 minutes, paaiškinsiu dar, parodysiu vieną Tony Bet gudrybę, kurią jie naudoja labai dažnai. Tai yra lošėjų klaidinimas. To nežinau, patys žinot ar ne, bet Tony Bet daugelis bukmekerių patys yra geri lošėjai, profesionalai, patys daug stato, patys gerai gaudosi lažybose.
Ir kartais jie daro tam tikrus manevrus. Tam tikrus manevrus, žinodami, kur yra geras statymas, kur yra blogas. Tai štai, tai Lietuvos moterų krepšinio lygos trečios finalo rungtynės. Sūduva, Hoptrans Arenos. Matom, minus 6,5 forą pastatė ant kito įrenginio, kuriame aš statau B365. Štai. Sūduva, Hoptrans Arenos, minus 5,5 forą. Bet čia nėra tas atvejis, kai Tonibet pramiegojo ir nemato, kad tenai sumažėjo, kad tarkim, jeigu būtų B365 idėja minus 6,5 ir Tony, bet minus 6,5. Tada galėtume sakyti, čia yra pramiegojimas. Bet šiuo atveju čia yra sąmoningas veiksmas, kurį Tony bedaro, provokuodami žmonės galbūt statyti už pliusinę forą arba provokuodami nestatyti už minusinę, kadangi B365 yra sąlygos geresnės. Tai labai paprastas dalykas. Šiemet komandos žaidė, galim pasižiūrėti į trečią įrenginį. Šiemet komandos žaidė, štai pirmos rungtynės buvo Kaune šiam sezone. Pirmos rungtynės buvo Kaune. Fora buvo 10,5, laimėjo 5 su 2. Antros rungtynės sezone buvo Marijampolėje, šiandieną taip pat žais Marijampolėje. Fora buvo 13,5. Vėl su 2 laimėjo. Trečios rungtynės Kaune vėl. Pirma fora 5,5, bet užkilo iki 7,5. Trečios, ketvirtos rungtynės jau buvo. Ai, čia ten nebuvo pirmos. Pirmos namie buvo vis dėlto. Kurio sakiau, kad pirmos tai buvo antros. Štai pirmos Marijampoliai buvo. Fora nuo 17 iki 13 linkosi. Dvi rungtynės namie, dvi išvykoje. Taip, tai reguliariam sezone matom, kad buvo minus 13,5 žaidžiant Marijampolėje, o žaidžiant Kaune buvo 5,5, 7,5. Playoffuose, kada prasidėjo finalas, pirmos rungtynės buvo fora 11. 11,5, 10,5, apsistojo ties 11. Ir štai vėl antros finalo rungtynės Kaune ir pirma kauniečių pergalė 10 taškų skirtumu. Tačiau linija buvo 8,5. Taigi matom, dėl vienos pergalės B365 daro grubę klaidą, padaro mažiausią forą, kokia tik tai buvo šiemet tarp šių komandų. Marijampolė žaidė reguliariam sezone du kartus. Ir abu kartus fora buvo 13,5. Šiandieną vien dėl to, kad po pralaimėjimo fora yra 5,5, tai čia yra grubi klaida. Ir ką daro Tonibetas? Tonibetas aklai nekopijuoja šito statymo, o pagal save, pagal savo išmanymą užkelia vienu tašku, kad žmonės arba nestatytų minusinės, arba kad statytų pliusinę, arba kad turėtų prastesnės sąlygas ilgam laikotarpyje laimėti, statydami prastesnėms sąlygom. Na, čia limitai yra nedideli, 58 eurai. Tai aš juos ir pastatysiu už minus 6,5. Bet aišku, B365 statysiu stambiai minus 5,5 forą. Nežinau dabar čia ar atsistatys ar ne. Tai vo, tai kaip matom, Tonibet tikrai yra dirbanti bendrovė, tikrai yra mąstanti bendrovė. Jie dar deda labai daug pastangų, kad žmonės suvaržyt, kad jie negalėtų laimėti, kad jiems būtų vis sunkiau ir sunkiau laimėti. Ir kaip matom, dirba tikrai profesionaliai. Na dabar tik tai man tas klaustukas taip ir neaiškus su tais lenkais. Kas čia atsitiko? Kodėl jie man leido pakartot statymą? Statymą už mažiau 151,5. Dar kartą bandom. Kol kas rodo nulius, na neaišku, neaišku kodėl. Kol kas neaišku kodėl buvo galimybė pakartoti ir dabar neatsistato tas maksimumas. Tai čia išsiaiškinsim vėliau.
Tai va, tai tik parodžiau, kad visą laiką, jeigu Tony Betas duoda kažką kitaip, negu, tarkim, nuo tų bendrovių, nuo kurių nurašinėja, tai jie dažnai supranta, kur yra to statymo vertė, į kurią pusę ir kaip padaryti, kad žmonės arba jeigu pas juos teisingai statytų, tai statytų prastesnėms sąlygom, arba iš vis geriausia, kad statytų neteisingai. Tai va, tai kol kas matyt tiek, palauksiu Čempionų lygos statistikos. Su šito akaunto, kaip ir sakiau, vargas didelis, nes akauntas yra 400 eurų pliusą, kol kas jisai atrodo yra dvigubai perkirstais limitais. Vėliau išsiaiškinsiu, ar vis dėlto su tais lenkais jie padarė dabar, kad vėl galiu kartuoti statymus už tą pačią baigtį. Galbūt kažką Čempionų lygos statistikos įdės gero, tai jeigu atsirastų kažkoks stambus statymas, tai vėl jungsiu kamerą ir pasižiūrėsim, ar įmanoma ant to statymo būtų, kad ir perkirstais limitais, bet pastatyti kelis kartus. Kas iki šiol nepavykdavo, bet šiandieną už lenkus antrą kartą leido, už kuriuos jau vakar buvau pastatęs. Tai va, tai kol kas toks klaustukas, žiūrėsim, kaip su akauntu seksis toliau, sumos, kaip matom, labai nedidelis. Pasiekti ženklesnį pliusą bus sunku. Na, bet žiūrėsim, kaip seksis toliau. Kol kas tiek.